Europos pirmenybių aukso ir bronzos medaliai. ...1945-aisiais Klaipėdoje gimusią Modestui Paulauskui pats likimas liepė tapti krepšininku. Šiam žaidimui nebeingi buvo beveik visi vyresnieji Paulauskų šeimos nariai – Modesto tėvas, brolis, sesuo. Todėl nenuostabu, kad būdamas vos ketvirtokas, Modestas pats pasiprašė priimamas į garsaus Klaipėdos trenerio Vlado Knašiaus vadovaujamą jaunųjų krepšininkų grupę. Modesto Paulausko karjeros kreivė kilo kaip ant mielių. 1962-aisiais jis jau Kauno Žalgirio komandos žaidėjas, 64-aisiais SSRS rinktinės kandidatas, dar po metų visavertis Sovietų Sąjungos reprezentacinės komandos narys ir Europos čempionas. Tose žemyno pirmenybėse Paulauskas sukėlė tikrą sąmyšį. 20-metis vaikinas, iki tol nedalyvavęs jokiose tarptautinėse varžybose, akimirksniu įsitvirtino Sovietų Sąjungos rinktinės pagrindinėme penkete, tapo jos lyderiu ir rezultatyviausių žaidėjų. Finale Modestas Paulauskas nustelbė net legendinį Jugoslavijos snaiperį Radivojų Koračą. Gaila, bet tais laikais dar nebuvo renkamas geriausias pirmenybių krepšininkas. Galima nebejoti, kad prizas būtų atitekęs žalgiriečiui. Nuo 1964 iki 1974 metų Modestas Paulauskas nepraleido nė vienerių svarbiausių varžybų ir laimėjo gausybę apdovanojimų. Jis 4 kartus tapo Europos čempionu, 2 sykius pasaulio čempionu, o 1972 Münchene ant lietuvio kaklo buvo pakabintas kiekvienam sportininkui brangiausias apdovanojimas – olimpinis aukso medalis. Be to, olimpinėse žaidynėse pasaulio ir Europos pirmenybėse iškovojo po vieną bronzos medalį. 6 metus Modestas Paulauskas buvo SSRS rinktinės kapitonas. Lyderio prirodo. Važak. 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 Ir labai spravedlyvai važak. Ir vis, ką samai, aš galiu, šiuo, prijatno, šiuo, objektyvin. Buvo, kaip buvo, tai buvo, labai, tai, kokie momentai, mnogim ir nenaravėlis, nu, jis galvojo ir vėl sebe radi tolko dėlą. Ради дела. И только же можно жалеть, что, в общем, сейчас таких редко и человеческим качеством. Когда касалось чисто этого работы, дела, он, если так говорить в народе, он мужик с большой буквы. Ближе всех напоминает и по характеру, и по действиям Джордана это Паулаускас. Он такой же сильный, такой же неудержимый был под щитом и также мужественно сражался, и умный игрок был. Su Kauno Žalgiriu Modestas Paulauskas tokių įspūdingų titulų neiškovojo. SSRS pirmenybėse žaidžiant Paulauskui žalgiriečiai tik 2 sykius laimėjo bronzos medalius. Deja pasitvirtino posakis, kad vienas laukia ne karys. Tuo metu komandoje Modestas buvo vienintelė ryški žvaigždė. Įvairių traumų iškankintas Modestas Paulauskas apie karjeros pabaigą pradėjo mąstyti jau 1973-aisiais. Vis dėlto Žalgirio vadovams pavyko įkalbėti savo lyderį dar pakentėti ir Paulauskas rungtyniavo iki 76-ųjų. Niekada atrodo nežinai, ką jis padarys. Gali būti krūvoj gynančių jį, saugančių, kažkaip tai vos ne per nugarą šoko. Dingo, atsirado visai kitoj, trečioj, ketvirtoj vietoj ir jau kamuolys Paulausko mestas sėdi krepšyje. Su Paulausku, man rodos, pasibaigė gražaus krepšinio laikotarpis. Būtent krepšinio derinių laikotarpis. Baigęs rungtyniauti, Modestas Paulauskas tapo treneriu. Jis vadovavo Sovietų Sąjungos ir Lietuvos jaunių rinktinėms, Kauno Žalgiriui, Vilniaus Lietuvos Rytui, dirbo keliose užsienio šalyse, padėjo atsigauti Joniškio ir Anykščių krepšiniui. Vilniaus statybos komanda tikriausiai nebūtų laimėjusi 1979 bronzos medalių, jeigu joje nebūtų žaidęs Algimantas Pavilonis. 1953 metais Vilniuje gimęs ir Lietuvos sostinėje užaugęs krepšininkas buvo tuometinės statybos kapitonas ir lyderis. Kadangi Vilniaus komanda neturėjo galingo vidurio polėjo, vos 2 metrų ūgio Algimantui Pavilonijui dažniausiai tekdavo žaisti šioje pozicijoje ir grumtis su keliais ar 14 cm aukštesniais oponentais.
Atsilikdamas nuo jų ūgių, vilnietis sumaniai išnaudodavo savo privalumus – vikrumą, greitį, staigumą. Todėl buvo sunkiai įmenama mįslė kitų komandų milžinams, kurie nepasižymėjo šiomis savybėmis. Keletą metų Algimantas Pavilonis beldėsi į SSRS rinktinės duris, tačiau nei į olimpinės žaidynės, nei į pasaulio ar Europos pirmenybės jam nepavyko patekti. Pavilonis dalyvavo tik 1977 metų Sofijos universiadoje, kurioje Stepo Būtauto treniruojama sovietų komanda laimėjo sidabro medalius. Algimantas Pavilonis krepšininko aprangos ant vinies nekabino net įžengęs į penktąją dešimtį. Jau būdamas Lietuvos krepšinio federacijos vadovas, jis Lietuvos krepšinio lygos ir Radivojaus Koračo taurės varžybose atstovavo Alytaus savyje ekipai ir tapo pirmoju bei iki šiol vieninteliu žmogumi Europoje, kuris būdamas nacionalinės krepšinio federacijos prezidentas rungtyniavo oficialiame senojo žemyno klubų turnyre. Aštuntojo dešimtmečio pabaigoje, pasitraukus Modestui Paulauskui, Kauno Žalgirio komandos variklis tapo Anykštėnas Sergejus Jovaiša. Į pirmąsias krepšinio treniruotes jį teko kone varu varyti, tačiau ilgainiui šis 196 cm ūgio polėjas tapo vienu geriausių Lietuvos krepšininkų. 1954-aisiais gimęs Sergejus Jovaiša niekada nepasižymėjo ypatingomis fizinėmis savybėmis. Buvo laibas iš šalies žvelgiant net kiek flegmatiškas, tačiau tokia jo išvaizda buvo labai apgaulinga. Jei tik varžovas akimirkai prarasdavo budrumą, gudrus kaip lapina Sergejus savo ilgomis rankomis tuoj pat iškrapštydavo iš jo kamolį ir pradėdavo savo komandos ataką. Sergejus Jovaiša buvo labai svarbi Žalgirio dalis, kai kauniečiai 9-ajame dešimtmetyje 3 kartus tapo Sovietų Sąjungos čempionu. Be to, su Kauno komanda jis laimėjo 5 sidabro ir 1 bronzos medalį. Žaisdamas SSRS rinktinėje, Jovaiša laimėjo Maskvos olimpinių žaidynių bronzos medalį. 2 kart tapo Europos ir sykį pasaulio čempionu. Atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, Sergejus Jovaiša dalyvavo Barcelonos olimpinėse žaidynėse ir laimėjo dar 1 bronzos medalį. Sergejus Jovaiša. Komanda. 1960-aisiais Kaune gimusi Rimą Kurtinaitį labiausiai išgarsino auksinė ranka. Jis galėjo pataikyti iš bet kokios padėties ir sugebėdavo pergudrauti net patį sumaniausią gynėją. Neatsitiktinai 1989 metais NBA vadovai pakvietė Amerikos profesionalų lygoje niekada nežaidusi Kurtinaitį dalyvauti visų žvaigždžių savaitgalio tolimų metimų konkurse. Tokios garbės nenusipelnė joks kitas užsienio krepšininkas. Į Kauno Žalgirio komandą Rimas pateko gana vėlai, būdamas 22 ir jau turėdamas SSRS čempiono titulą iškovotą su Maskvos CSKA ekipa. Dar 3 kartus Sovietų Sąjungos čempionu Rimas tapo vilkėdamas Žalgirio aprangą. 1,97 m ūgio taikliarankis gynėjas buvo tikras lobis ir Sovietų Sąjungos rinktinės treneriams, todėl atliko svarbų vaidmenį beveik visose 90-mečio turnyruose. 1988-aisiais Rimas Kurtinaitis tapo Seulo olimpinių žaidynių čempionu, laimėjo aukso ir bronzos medalius Europos pirmenybėse ir sidabro medalį pasaulio pirmenybėse. Su nepriklausomos Lietuvos rinktinė Rimas laimėjo Barcelonos ir Atlantos olimpinių žaidynių bronzos medalius ir 1995 metų Europos pirmenybių sidabro medalį. Rimo kolekcijoje yra ir su garsiuoju Madrido Real iškovotas Europos klubų čempiono titulas. 1997-aisiais dar nebaigęs krepšininko karjeros, Rimas Kurtinaitis pradėjo eiti Lietuvos kūno kultūros ir sporto departamento direktoriaus pareigas. Po to pradėjo dirbti treneriu.
Auksinėme 9-ojo dešimtmečio Žalgiryje kartu su Rimu Kurtinaičiu komandos antrąją liniją sudarė Valdemaras Chomičius. Visai kitokio stiliaus, tačiau nemažiau reikalingas 1,90 m ūgio gynėjas. 1959-aisiais Kaune gimęs Chomičius į Žalgirį kelią skynėsi nelengvai. Pirmiausia, jis netgi įgijo ne Žalgirio stratego Vlado Garasto, o SSRS rinktinės trenerio Aleksandro Gomelskio pasitikėjimą. Užtat vėliau Kauno komanda be Valdemaro tapo tiesiog neįsivaizduojama. Chomičius svariai prisidėjo prie visų trijų Žalgirio pergalių SSRS pirmenybėse. Atstovaudamas SSRS rinktiniai, Valdemaras Chomičius laimėjo Seulo olimpinių žaidynių ir pasaulio pirmenybių aukso medalius, visų trijų spalvų Europos pirmenybių apdovanojimus. Žaisdamas nepriklausomos Lietuvos rinktinėje, Valdemaras iškovojo Barcelonos olimpinių žaidynių bronzos medalį bei 1995 m. Europos pirmenybių sidabro medalį. Baigęs krepšininko karjerą, jis tapo treneriu. Geriausias visų laikų Lietuvos krepšininkas. Pakanka vien šių žodžių, kad ne vien Lietuvos sporto mėgėjai suprastų. Kalbama apie Arvydą Sabonį. Arvydas Sabonis tapo Lietuvos krepšinio ir viso sporto vizitinė kortele. Žmogumi bene labiausiai garsinusių šalį, kai jie atgavo nepriklausomybę. Daugelis krepšinio specialistų Arvydą Sabonį vadina ir geriausių visų laikų Europos krepšininku. Net 6 kartus labiausiai prestižinė laikomojo Italijos sporto dienražio Gazeta dello Sport apklausoje Sabonis buvo renkamas geriausių senojo žemyno žaidėjų. Tiek daug kartų pagrindiniu laureatu netapo ne vienas kitas krepšininkas. 1964-aisiais Kaune gimęs Arvydas Sabonis buvo 9-ojo dešimtmečio Kauno Žalgirio ir SSRS rinktinės pergalių garantas. Žalgirio ekipoje jis debiutavo būdamas vos 16, tačiau įsiveržė į krepšinio elitą taip žaibiškai, kad jau po metų dalyvavo pasaulio pirmenybėse. Jis buvo Žalgirio lyderis, kai Kauno komanda 1985-aisiais, 1986-aisiais ir 1987-aisiais 3 metus iš eilės tapo Sovietų Sąjungos čempione ir 4 kartus laimėjo sidabro medalius. Žaisdamas SSRS rinktinėje Sabonis sukaupė dar įspūdingesnį apdovanojimų kolekciją. Laimėjo olimpinių žaidynių aukso medalį, pasaulio pirmenybių aukso medalį ir sidabro medalius, Europos pirmenybių aukso ir bronzos medalius. Per 1985-aisiais Štutgarte vykusią stipriausių senojo žemyno komandų varžybas Sabonis buvo išrinktas geriausiu krepšininku. Vėliau atėjo laikas skinti pergalę su Lietuvos rinktine. Gindamas savo šalies garbę, Arvydas laimėjo Barcelonos ir Atlantos olimpinių žaidynių bronzos medalius ir 1995 m. Europos pirmenybių sidabro medalį. Kai Arvydas žaidė vaikų komandose, jis nebuvo aukščiausias komandos narys, todėl net nežaisdavo vidurio polėjo pozicijoje ir lavino įvairius gynėjų bei krašto polėjų reikalingus įgūdžius. Kaip tik dėl to Sabonis tapo universaliu žaidėju, galėjusiu ir įspūdingai perduoti kamuolį komandos draugui, ir pats pabėgti greitą polimą ir pataikyti iš toli. Dauguma aukštaūgių jo oponentų suaugusiųjų to padaryti nesugebėdavo. Kai Arvydas staiga ūktelėjo, anksčiau gautų pamokų nepamiršo ir toliau jas lavino. Kartu mokėsi žaisti kaip vidurio puolėjas. Arvydo Sabonio universalumas sužavėjo ir Jungtinių Valstijų krepšinio specialistus. Dar 1982-aisiais, kai Sovietų Sąjungos rinktinė išvyko žaisti draugiškų rungtynių su Amerikos studentų komandomis, Arvydo žaidimas krito į akį daugelio Amerikos universitetų komandų treneriams. Netrukus pasipylė pasiūlymai iš užjūrio aukštųjų mokyklų, tačiau apie išvykimą į NCAA ar juo labiau į NBA šaltojo karo metais nebuvo nė kalbos. Galima tik įsivaizduoti, ko būtų pasiekęs Arvydas Sabonis, jei jo karjeros nebūtų apkartinę traumos. Deja, 1986-aisiais patirta kairiosios kojos, o 1987-aisiais 2 dešiniosios kojos achilo sausgyslės traumos privertė Arvydą ilgam pamiršti krepšinį ir vos apskritai nenutraukė jo karjeros. Vis dėlto net iškentė sudėtingas operacijas, Sabas grįžo į aikštę ir toliau žibėjo pasaulio krepšinio arenose. 1989-aisiais Arvydas Sabonis išvyko rungtyniauti į Ispaniją. Po 3 sezonus jis atstovavo pradžioje kukliam Valjadolido forumui, o po to vienam Europos krepšinio grandų Madrido Realui.
Su Realo ekipa Sabas užkariavo visas įmanomas viršūnės. Du kart tapo Ispanijos čempionu, o 1995-aisiais laimėjo garbingiausią Europos klubų krepšinio trofėjų sidabrinį krepšį. Saboniui kelis sezonus išvengus rimtų traumų ir puikiai žaidžiant Europoje, vėl pradėta kalbėti apie jo galimybes persikelti į NBA. Pats Arvidas tokias kalbas nutildydavo, atsakydamas, kad NBA pamiršo. Vis dėlto paaiškėjo, kad nepamiršo. 1995-aisiais Arvidas pagaliau pasirašė sutartį su Portlando Trail Blazers ir išvyko rungtyniauti į Ameriką. Jau netoks greitas kaip jaunystėje, bet išsaugojęs kitas geriausias savo savybes. Arvidas Sabonis nepasimetė stipriausiojo pasaulio lygoje. Portlando klube su vieno sezono pertrauka žaidė iki 2003-ųjų. Dar žaisdamas NBA, Arvidas Sabonis pažadėjo, kad savo karjerą baigs ten, kur ir pradėjo – Kauno Žalgiryje. Visi žinojo, kad Sabo žodis tvirtesnis už bet kokius parašus. Todėl niekas smarkiai nenustebo, kai 2003-ųjų pavasarį jis ištarė – gana man tų Amerikų ir grįžo į gimtąjį klubą. Sabo sugrįžimas buvo toks, kokio laukė šimtai tūkstančių Lietuvos krepšinio mėgėjų. Legendinis vidurio polėjas vėl žibėjo Europos arenose ir 2004-aisiais susižėrė visus svarbiausius asmeninius titulus. Buvo išrinktas geriausių Eurolygos ir Europos krepšininku. Būdamas beveik 40-ies, Sabonis pagaliau iškovojo ir pirmąjį Lietuvos čempiono titulą, kurio per savo ilgą ir turtingą įvykiais bei pergalėmis karjerą iki tol dar neturėjo. Jaunystėje Šarūnas Marčiulionis nebuvo laikomas gabiausiu savo kartos krepšininku. Tačiau sunkiu darbu pasiekė daugiau negu talentingesniais vadinti jo bendramžiai. Nors ko ne visi krepšinį žaidžiantys Kauno berniukai svajojo patekti į Žalgirį, 1964-aisiais Lietuvos krepšinio sostinėje gimęs ir užaugęs Šarūnas net nebandė patekti į stipriausią gimtojo miesto komandą. Vietoj to jis išvyko į Vilnių ir pradėjo žaisti Statyboje. Marčiulionis greitai tapo komandos lyderiu, o netrukus ir vienu geriausių SSRS pirmenybių žaidėjų. 1988-aisiais pirmą kartą surengtose geriausio SSRS čempionato krepšininko rinkimuose pirmąją vietą užėmė būtent Šarūnas Marčiulionis. Agresyvus varžovus nuo kelio šluojantis 1,96 cm ūgio gynėjas netrukus įsiveržė ir į Europos krepšinio elitą. 1987-aisiais debiutuodamas Europos pirmenybėse jis pateko į geriausių žaidėjų penketą ir su komandos draugais laimėjo sidabro medalį. Dar daugiau šlovės Marčiulionis pelnė Seulo olimpinėse žaidynėse. Ten jis buvo olimpinės čempionės SSRS rinktinės rezultatyviausias žaidėjas. Per 8 rungtynes įmetė 145 taškus. 1989-aisiais Šarūnas Marčiulionis pirmasis iš tuometinės SSRS krepšininkų sulaužė geležinę uždangą ir pasirašė sutartį su NBA lygos Golden State Warriors klubu. NBA lygoje Šarūnas rungtyniavo iki pat karjeros pabaigos 1996-aisiais. 5 sezonus jis praleido Warriors ekipoje, po to metu žaidė Seattle Supersonics, Sacramento Kings ir Denverio Nuggets klubuose. Deja, Šarūno Marčiulionio NBA karjerą apkartino nesiliaujančios traumos. Dėl sunkios kelio traumos jis netgi turėjo praleisti visą 1993-94 metų sezoną. Sprendimą baigti karjerą Šarūnas irgi priėmė dėl to, kad suprato nebesugebėsęs atsigauti po dešiniojo kelio operacijos. Net gyvendamas Amerikoje, Šarūnas Marčiulionis gyvai domėjosi Lietuvos krepšinio reikalais. Jis talkino steigiant Lietuvos krepšinio lygą ir tapo pirmuoju jos prezidentu. Baigę žaisti NBA, Marčiulionis grįžo į Lietuvą ir užsiėmė kitos lygos – Šiaurės Europos steigimu.
EBL. Break the ice. Šarūnas Marčiulionis svariai prisidėjo prie pirmųjų Lietuvos rinktinės pergalių iškovotų atkūrus šalies nepriklausomybę. Barselonos olimpinėse žaidynėse, kuriuose Lietuvos ekipa laimėjo bronzos medalį, Šarūnas užėmė pirmąją vietą pagal rezultatyvius perdavimus ir trečiąją pagal pelnytus taškus. 1995-aisiais, kai Lietuva tapo Europos vicečempione, Marčiulionis buvo išrinktas naudingiausių pirmenybių žaidėjų ir vėl užėmė pirmąją vietą pagal rezultatyvius perdavimus ir antrąją pagal pelnytus taškus. Atlantos olimpinėse žaidynėse, kuriuose Šarūnas Marčiulionis ir Lietuvos rinktinė vėl laimėjo bronzos medalius, traumų iškankinto gynėjo statistika buvo kuklesnė, bet indėlis vis toks pats svarbus. ...1971-aisiais Klaipėdoje gimęs, bet Vilniuje užaugęs Artūras Karnišovas į krepšinio aikštelę atėjo sekdamas tėvo pėdomis. Jo tėvas Mykolas ne vienerius metus žaidė Vilniaus statyboje ir buvo vienas pagrindinių šios komandos žaidėjų. Nenuostabu, kad Artūras irgi pradėjo lankyti krepšinio treniruotes. Būdamas vos 16, jau debiutavo statyboje ir greitai tapo pastebima figūra Vilniaus komandoje. Vis dėlto Vilniaus ekipoje Artūras žaidė neilgai. Jau 1989-aisiais jis nusprendė išvykti į Jungtines Amerikos valstijas, pradėjo mokytis Seton Hall universitete ir tapo pirmuoju į NCAA lygą patekusiu lietuviu. Kitas Artūro Karnišovo karjeros laiptelis turėjo būti NBA, tačiau svajonė žaisti stipriausiojo pasaulio lygoje taip ir neišsipildė. Užtat Artūro Karnišovo žvaigždė žibėjo Europos arenose. Žaisdamas Barselonos ekipoje jis tris kart tapo Ispanijos čempionu. Atstovaudamas Bolonijos PAF laimėjo Italijos pirmenybės, o 1996-aisiais buvo išrinktas geriausiu Europoje žaidžiančiu krepšininku. Visada sugebantis priimti teisingiausią sprendimą, galintis ir pats sėkmingai atakuoti ir uždengti varžovų lyderius. Šios Artūro savybės negalėjo nežavėti rinkimuose apklaustų krepšinio specialistų. Deja, dėl traumų, būdamas vos 31, Artūras buvo priverstas nutraukti sėkmingą krepšininko karjerą. Keletą metų 2 metrų 4 cm ūgio puolėjas Artūras Karnišovas buvo vienas Lietuvos rinktinės ramščių. Jis iškovojo Barselonos ir Atlantos olimpinių žaidynių bronzos medalius ir tapo Europos vicečempionu. Žydrūną Ilgauską nuolat persekiojo Arvydo Sabonio šešėlis. Dėl aukšto ūgio ir talento jis jau karjeros pradžioje pradėtas lyginti su Saboniu ir palyginimu neišvengė daugelį metų. Kai abu Lietuvos milžinai rungtyniavo NBA, jokios kitos rungtynės nebuvo laukiamos taip kaip tos, kuriuose akis į akį susidurdavo Sabonio Trail Blazers ir Ilgausko Cavaliers. Prisiminti Sabonį versdavo ne vien Ilgausko laimėjimai, bet ir kančios. Kaip ir Arvydas, Žydrūnas neišvengė sunkių traumų, stabdžiusių jo karjerą ir apskritai vos jos neužbaigusių. 1975-aisiais Kaune gimė Žydrūnas Ilgauskas jau vaikystėje išsiskyrė tarp bendraamžių savo ūgiu. Būdamas 16, jis debiutavo Lietuvos vyrų pirmenybėse žaisdamas Kauno Žalgirio antrojoje komandoje. Tačiau labiau išgarsėjo tik įsikūrus Lietuvos krepšinio lygai, atstovaudamas kitai Kauno komandai Atletui. Būtent Atlete Ilgauskas patraukė NBA skautų dėmesį ir 1996-aisiais per NBA naujokų biržą 20-uoju šaukimu buvo pakviestas į Cleveland'o Cavaliers ekipą. Cavaliers neišgazdino ne tai, kad Žydrūnas pusantro sezono beveik nežaidė dėl sunkios traumos ir išgyveno 2 dešinės pėdos kaulo operacijas. Žydrūnas Ilgauskas jau buvo pasirengęs NBA debiutui, kai jį ištiko dar viena nelaimė. 1996 rudenį jau Cavaliers treniruočių stovykloje jam dar sykį lūžo dešinės pėdos kaulas. Tačiau sunkus išbandymai nepalaužė sportininko. Praleidęs dar vieną sezoną, jis pagaliau debiutavo NBA ir nepaisant ilgos pertraukos iškart tapo pagrindiniu Cavaliers vidurio puolėju. Įspūdingai rungtynevęs 2 m 21 cm ūgio lietuvis pasižymėjo ne vien NBA pirmenybių rungtynėse. 1998-aisiais per lygos žvaigždžių savaitgalį jis buvo išrinktas naudingiausių naujokų rungtynių žaidėjų ir tapo pirmoju užsieniečiu laimėjusiu šį prizą. Tačiau netrukus Žydrūno laukė nauji išbandymai.
1999 pradžioje jis patyrė jau kairės kojos pėdos traumą. Jai atsinaujinus turėjo praleisti visą 1999, 2000 metų ir didelę dalį 2000-2001 metų sezono. Laimė pasveikęs Ilgauskas vėl rado jėgų tapti vienu geriausiu NBA vidurio puolėju ir sulaukė dar vieno garbingo įvertinimo. 2003-aisiais jis buvo išrinktas dalyvauti NBA visų žvaigždžių rungtynėse. Deja, traumos užkirto kelią Žydrūnui rungtyniauti Lietuvos rinktinėje. Vasaros metu jis kol kas taip ir neapsivilko nacionalinės komandos marškinėlių, nes jo kojos reikalauja poilsio po ilgo ir varginančio NBA sezono. '93 Lietuvos rinktinėje debiutavo 2 metrų 4 cm ūgio puolėjas Saulius Štombergas. Labai greitai jis tapo vienu pagrindiniu nacionalinės komandos žaidėju ir su jais išgyveno visas džiaugsmo ir apmaudo akimirkas. 1996 ir 2000 Saulius laimėjo olimpinius bronzos medalius. 1995 tapo Europos vicečempionu, o 2003 senojo žemyno čempionu. Švedijoje Saulius Štombergas pirmasis prisilietė prie nugalėtojams skirtos taurės. Jis buvo rinktinės kapitonas. Ir kaip priklauso kapitonui, vienas svarbiausių komandos žaidėjų. Neatsitiktinai Saulius buvo išrinktas į turnyro geriausių žaidėjų penketą. 1973 Klaipėdoje gimęs ir šiame pajūrio mieste užaugęs 5 kart Lietuvos čempionas Saulius Štombergas svariai prisidėjo ir prie Kauno Žalgirio komandos pergalių. Savo taikliais tolimais metimais ir aštriais lyg peilis prasiveržimais jis tiesiog terorizavo varžovus 1998 metų Europos taurės varžybų finale, kai įmetė 35 taškus į Milano Stefanelio krepšį ir buvo pagrindinis pergalės kalvis. Daug bėdų varžovams Saulius Štombergas pridarė ir 1999, kai Žalgiris laimėjo Eurolygos turnyrą. Sauliui Štombergui plojo ne vien Lietuvos krepšinio mėgėjai. Žaisdamas Kinijos, Ispanijos, Italijos, Turkijos ir Rusijos klubuose, Saulius užkariavo ir šių šalių sirgalių simpatijas. Tai irgi suprantama, nes Stambulo FS Pilzen ekipą jis padėjo tapti Turkijos čempione, o Kazanės Unix klubui laimėti FIBA Europos lygos varžybas. '2003 Europos čempionas ir Sidnėjaus olimpinių žaidynių bronzos medalio laimėtojas Darius Songaila puikiai pažįstamas ne tik Lietuvos, bet ir Jungtinių Amerikos valstijų ir Rusijos krepšinio mėgėjams. Šis 2 m 6 cm ūgio puolėjas, net nerungtyniavęs LKL, išvyko mokytis Jungtinės Amerikos valstijas ir nuo tada žaidė tik užsienio klubuose. 1978 Marijampolėje gimęs Darius Songaila Amerikoje baigė Wake Forest universitetą ir neslėpė savo noro patekti į NBA lygą. Nors 2002 naujokų biržoje Darių pasirinko Bostono Celtics, debiutuoti stipriausioje pasaulio lygoje nepavyko. Celtics nepasirašė sutarties su lietuviu ir Darius Songailai teko grįžti į Europą. Tačiau pasirašė sutartį su vienu stipriausių žemyno klubu, savo solidžiu žaidimu Darius Songaila patvirtino esas NBA kalibro žaidėjas. Jau po pirmojo sezono senajame žemyne Darius vėl grįžo į Ameriką. Nors Maskvos klubas siūlė Dariui likti komandoje daug palankesnėmis sąlygomis, lietuvis priėmė Sacramento Kings pasiūlymą. Ir pagaliau įgyvendino savo svajonę – užsivilkti NBA žaidėjo marškinėlius. 3. Krepšinėje Šarūno Jasikevičiaus pavardė tapo pergalės sinonimu. Nesvarbu, kokioje komandoje šis krepšininkas žaistų, nesvarbu, kokiose varžybose jis dalyvautų, Šarūnas yra nugalėtojų komandos narys ir vienas svarbiausių, jei ne pats svarbiausias pergalės kalvis. Absoliutaus Šarūno Jasikevičiaus triumfo metais tapo 2003. Vilkėdamas Barcelonos aprangą jis laimėjo Ispanijos taurę, šio šalies pirmenybės ir Eurolygos varžybas, o po to atstovaudamas Lietuvos rinktinei tapo Europos čempionu.
Dar daugiau, Šarūnas buvo ryškiausia senojo žemyno pirmenybių žvaigždė, nustelbusi į Švediją atvykusias NBA garsenybės. Ir buvo išrinktas naudingiausių turnyro žaidėjų. Iš pergalių kelio Šarūnas Jasikevičius neišklydo ir 2004-aisiais, kai su savo naujaisiais partneriais iš Tel Avivo Makabi vėl laimėjo Eurolygos nugalėtojo vardą bei abu nacionalinius Izraelio krepšinio prizus. O juk prieš keletą metų mažai kas galėjo pamanyti, kad Šarūno laukia tiek daug pergalių. 1976 metais Kaune gimęs 1,95 cm ūgio įžaidėjas, kuriam laikui buvo dingęs iš Lietuvos ir galių akiračio, kai išvykęs į Ameriką pradėjo studijuoti Marylando universitete ir žaidė Amerikos studentų lygoje. Nors savo komandoje atliko svarbų vaidmenį, 1998-aisiais į Europą grįžusiam Jasikevičiui sutarties nepasiūlė joks žemyno elitui priklausantis klubas. Pradėjęs europinę karjerą Vilniaus Lietuvos ryte, po poros metų atkakliai užsibrėžto tikslo siekiantis įžaidėjas pateko į Barcelonos akiratį, bei pradėjo žaisti šiame Katalonijos klube. Ir taip sėkmingai, kad vos po trijų sezonų tapo kone geidžiamiausiu Europos krepšininku. 2000-aisiais su Lietuvos rinktiniais laimėjo Sidnėjaus olimpinių žaidynių bronzos medalį ir buvo vienas geriausių turnyro krepšininkų. Pusfinalyje su Jungtinių Amerikos valstijų rinktinė Jasikevičius pelnė 27 taškus ir lietuviui pritrūko vos vieno tolimo metimo, kad paskutinė rungtynių sekundė būtų palaužta Amerikos rinktinė. Šlovingas Klaipėdos krepšinio mokyklos tradicijas pratėsė 1980-aisiais Uostamestyje gimęs Arvidas Macijauskas, ryškiausias jaunosios lietuvių krepšininkų kartos atstovas. Arvidas labai anksti atkreipė krepšinio specialistų dėmesį. Būdamas 17 jis debiutavo Lietuvos krepšinio lygoje, o 18 jau buvo vienas pagrindinių Klaipėdos Neptūno žaidėjų. Nepaisantis autoritetų ir atkakliai siekiantis užsibrėžto tikslo, 1,93 cm ūgio snaiperis netrukus tapo viena ryškiausių LKL žvaigždžių ir svariai prisidėjo prie dviejų Vilniaus Lietuvos ryto pergalių šalies pirmenybėse. Arvido Macijausko auksinė ranka pravertė ir Lietuvos rinktiniai 2003-aisiais laimėjusiai Europos pirmenybės. Ne vien taiklia ranka, bet ir tvirtų charakterių pasižymintis Macijauskas stebėtinai lengvai užkariavo užsienio sirgalių simpatijas. 2003-aisiais pasirašęs sutartį su Vitorijos Tau Ceramika, jis iškart pradėjo žibėti Ispanijos lygoje bei Eurolygos varžybose. Pirmąjį pasaulio pirmenybių aukso medalį į Lietuvą atvežė Jūratė Daktaraitė. 1959-aisiais ji buvo pakviesta į Stepo Butauto treniruojamą SSRS moterų rinktinę ir Maskvoje tapo pasaulio čempione. Daktaraitė taip pat laimėjo du Europos pirmenybių aukso medalius. 1936-aisiais gimusios Jūratės Daktaraitės sportinis kelias prasidėjo Klaipėdoje ir turi nemažai sąsajų su olimpiniu čempionu Modestu Paulausku. Mat lankyti krepšinio pratybas Jūratė paskatino Modesto sesuo Elvyra, o pirmasis žaidimo paslaptis jie atskleidė Vladas Knašius, treniravęs ir būsimoje olimpinį čempioną. Kadangi Klaipėdoje stiprios moterų krepšinio komandos nebuvo, baigusi mokyklą, Jūratė Daktaraitė persikėlė į Kauną ir žaidė šio miesto ekipose, o pačioje karjeros pabaigoje atvyko į Lietuvos sostinę ir stovėjo prie Vilniaus kibirkšties ekipos ištakų. Ūgis krepšinėje lemia labai daug, bet anaip tol ne viską. Tai gali patvirtinti Angelė Jankūnaitė Rupšienė, turbūt geriausia visų laikų Lietuvos krepšininkė. Nors 168 cm ūgio Angelė Rupšienė aikštėje neretai būdavo žemiausia žaidėja, ji tapo viena geriausių savo laikmečio pasaulio krepšininkių ir iškovojo daugybę garbingų titulų. 1976-aisiais ir 1980-aisiais Angelė Rupšienė laimėjo olimpinius aukso medalius. Du kartus tapo pasaulio, tris kartus Europos čempione. Žaisdama Vilniaus kibirkštyje, ji laimėjo 4 Sovietų Sąjungos pirmenybių bronzos medalius. Tai yra lipo ant garbės pakylos kiekvieną sykį, kai tik tai pavykdavo kibirkšties komandai. 1968-aisiais atėjusi į kibirkštį nedidukė, bet greita, užsispyrusi ir autoritetų nepaisanti gynėja, labai greitai tapo svarbia komandos dalimi. Užteko vos vieno sezono, kad į Angelę atkreiptų dėmesį ir Sovietų Sąjungos rinktinės treneriai.
Tiesa, pradžioje jai teko pavarkti tik treniruočių stovyklose, o į oficialias varžybas jaunoji kibirkštietė pirmą kartą išvyko 1971-aisiais. Tuomet jai buvo vos 19. Užtat po to Angelė Rupšienė dalyvaudavo visose svarbiausiose pasaulio varžybose ir keletą metų buvo SSRS rinktinės kapitonė. Ir giminės, ir draugai, galų galiai ir pažįstami užsienį, taip ir sakydavo, mes tai ne, mums tai jeigu ta rinktinė išloštai ar praloštai, mums dar geriau, kad praloštų. Nu, bet vat, jeigu yra vienas lietuvis, jeigu yra pažįstamas, jeigu yra giminė, jeigu yra draugas, tai žodžiu, jau tada viskas užsibraukė ir būtinai norima, kad būtų baigtusi viskas pergalė. Baigusi žaidėjos karjerą, Angelė Rupšienė tapo trenerę. Ji perduoda savo neįkainojamą patirtį jaunosioms krepšininkėms. Maskvos olimpinė čempionė, 1983 metų pasaulio čempionė, tris kart Europos čempionė, Sovietų Sąjungos pirmenybių bronzos medalių laimėtoja. Tai Vidos Šulskytės Beselienės titulai. 1956-aisiais Šiauliuose gimusi Vida Šulskytė krepšinį pradėjo žaisti vėlai, tik tada, kai būdama 16 metų persikėlė į Vilnių. Tačiau 1,91 cm ūgio mergina buvo imli naujovėms ir su treneriu Algiu Gedminu išliejusi marias prakaito tapo viena geriausių pasaulio vidurio polėjų. Juk ne šiaip sau, ji daugelį metų rungtyniavo Sovietų Sąjungos rinktinėje, kurioje viena vidurio polėjos vieta buvo tarsi rezervuota Ulijanai Semionovai. Dar nebaigus karjeros, dviejų olimpinių aukso medalių laimėtoja Angelei Rupšienei tapo aišku, kad Vilniaus kibirkšties komandoje ji turės gerą įpėdinę. 1961-aisiais gimusią 1,72 cm ūgio Ramunė Šidlauskaitė Venskūnienė. Atėjusi į kibirkštį, Ramunė spėjo pažaisti kartu su Angele ir gauti iš jos vertingų krepšinio pamokų, padėjusiu tapti vieną geriausių Europos gynėjų. Skirtingos, bet papildančios viena kita, Ramunė Šidlauskaitė ir Angelė Rupšienė Vilniaus ekipoje tapo galinga jėga, daug nuveikusia, kad kibirkštis 1984-aisiais laimėtų SSRS pirmenybių bronzos medalius. Nuovoki, iš pirmo žodžio suprasdavosi trenerių nurodymus ir juos į aikštę perkeldavosi Ramunė Šidlauskaitė, nesunkiai įsitvirtino ir Sovietų Sąjungos rinktinėje. Su šia komanda Lietuvaitė laimėjo pasaulio pirmenybių ir du Europos pirmenybių aukso medalius. Nors nepergalingo, bet turbūt paties svarbiausio metimo autorė 1997 metų Europos pirmenybėse kaunietė Lina Dambrauskaitė. Pusfinalio rungtynėse su Vokietija, kai lietuvaitės atsiliko dviem taškais, Dambrauskaitė jau aidint finalo sirenai pelnė dvitaškį ir išplėšė teisę žaisti pratesimą. Nei per papildomas to mačo minutes, nei per finalo dvikovą daugiau tokių sudėtingų akimirkų Lietuvos rinktinė neišgyveno. Tuos brangius taškus 1,76 cm ūgio gynėja įmetė įsiveržus į baudos aikštelę ir nepabijojusi aukštai iškeltų varžovių rankų. Būtent tokios atakos labiausiai garsino Lina Dambrauskaitę. Pasižymėjo Lina ir lemiamose rungtynėse su Slovakija. Ji pelnė 23 taškus ir buvo rezultatyviausia finalo žaidėja. 1968-aisiais gimusi Lina Dambrauskaitė didžiąją karjeros dalį rungtyniavo gimtojo miesto Kauno komandose. Kelis sezonus jie atstovavo Slovakijos, Bulgarijos ir Rusijos klubams. Atkūrus nepriklausomybę, Lietuvos moterų krepšinį labiausiai garsino 1972-aisiais Alytuje gimusi 1,90 cm ūgio polėja Jurgita Štreimikytė Virbickienė. Per 1977 metų Europos pirmenybės ji buvo išrinkta į geriausių žaidėjų penketą, o vėliau kelis kartus užėmė aukštas vietas Italijos dienraščio Gazeta dello Sport geriausios Europos krepšininkės rinkimuose. Pasitikėjimas savimi, padedantis išvengti žaidimo duobių, lyderės mentalitetas – tai svarbiausios savybės, padėjusios Jurgitai Štreimikytė įsitvirtinti Europos moterų krepšinio elite. Tiesa, Jurgitos taikliais metimais ir kovingumu daugiau gerėjosi ne Lietuvos, o užsienio krepšinio gerbėjai.
Dar 1994-aisiais jis tapo legionierė ir po 4 sezonų žaidė Prancūzijos ir Italijos komandose. Vilkėdama Komo klubo aprangą, Jurgita Štreimikytė 2 kartus tapo Italijos čempione. 2 vasaras lietuvaitė mėgino jėgas WNBA lygoje. Amerikoje jį žaidė Indianos Fever klube. Griežtas, bet visiems vienodai teisingas, nelietuviškai temperamentingas bei inteligentiškas ir korektiškas. Toks draugų akiratėje išliko Vytautas Bimba, 7 ir 8 dešimtmečiuose 13 metų ėjęs Kauno Žalgirio vyriausiojo trenerio pareigas ir padėjęs komandai 2 kartus laimėti Sovietų Sąjungos pirmenybių bronzos medalius. Kaip treneris Vytautas Bimba pasižymėjo puikia intuicija, sugebėjimu staigiai reaguoti į įvykius aikštėje ir pakeisti komandos taktiką. Per treniruotes ypač daug dėmesio skirdavo tam, kad jo auklėtiniai lavintų savo stipriasias savybes. ...1925-aisiais Kaune gimęs Stepas Butautas galėjo tapti puikiu futbolininku ar lengvatlečiu, tačiau atėjus laikui rinktis pagrindinį ir vienintelę sporto šaką, neatsispyrė krepšinio traukai ir tapo vienu geriausių Europos krepšininkų. 1,90 m ūgio polėjas Stepas Butautas pasižymėjo veržliu, agresyviu, bet kartu sumaniu ir išradingu žaidimu. Tai krepšininkas, kuris galėtų pralysti ir pro adatos skylutę, buvo kalbama apie Butautą. Rungtyniaudamas Kauno kūno kultūros instituto ir Žalgirio komandose, Stepas Butautas 2 sykius tapo Sovietų Sąjungos čempionu, taip pat 2 kartus laimėjo sidabro ir 4 kartus bronzos medalius. Geriausias Kauno ekipo žaidėjas nesutriko ir Sovietų Sąjungos rinktinėje, su kuria 3 kartus tapo Europos čempionu, o Helsinkio olimpinėse žaidynėse iškovojo sidabro medalį. Per 1951 metų senojo žemyno pirmenybę Stepui Butautui atiteko rezultatyviausio žaidėjo laurai. Baigę žaidėjo karjerą, Stepas Butautas nepasitraukė iš krepšinio. Dar daugelį metų jis dirbo treneriu ir taip pat pasiekė nemažai skambių pergalių. Didžiausių laimėjimų Stepas Butautas iškovojo treniruodamas Sovietų Sąjungos moterų krepšinio rinktinę. Jai lietuvis po 2 sykius padėjo tapti pasaulio ir Europos čempione. Butautas taip pat treniravo Kauno Žalgirio vyrus ir netgi tolimosios Kubos krepšininkus. Iki tol jokių tarptautinių laimėjimų nepasiekusius kubiečius krepšinio specialistas iš Lietuvos 7-ame dešimtmetyje padarė vieną stipriausių pasaulio komandų. Pirmasis pergalės Vilniaus kibirkšties moterų krepšinio komanda iškovojo tuo metu, kai ją treniravo 1932-aisiais Leipalingyje gimęs Algis Gedminas. Griežtas ir reiklus dzūkas kartais savo krepšininkės privesdavo vos ne iki ašarų, tačiau kartu buvo sumanus taktikas, žinojęs, kaip paspęsti spastus iš pirmo žvilgsnio stipresnėms komandoms. Psichologų būtina moterų krepšinį. Pavyzdžiui, daug kartų vyrų krepšinį mačiau trenerius, kurie geri specialistai, bet ne psichologai. Vyrų krepšinį tai mano, moterų netikrai. Nes moteris reikia ruošti. Tas įtaigos momentas, sugebėjimas pateikti komandinę įtaigą, treneris moterų privalo šitą turėti. Ir taip pat po praloštų rungtynių atstatyti nuotaiką.
padaryti tai, kad nesusipjautų, nesusibartų, nes moterys yra labai linkę į mikrokolektyvus po dvi, po tris, tarp kambarių gali būti nesantaika. Čia irgi treneriai portingi, netgi apgyvendavo aš taip žaidėjus, kad nebūtų konfliktų. Joms tai nepatikdavo pradžioj, paskui jau suprato, kad kitos šeities nėra. Kad toks jau tas treneris, bjaurus diktatorius, niekur nedingsi. Bet tai buvo teisinga. Algiui Gedminui nebuvo kliūtis net ir aukščiausia pasaulio krepšininkė Uljena Semionova, kurios komanda Rygos TTT vilnietės įveikdavo pasitelkę greitį ir nestandartinius sprendimus. Jau įsikūrus Lietuvos krepšinio lygai, Algis Gedminas įsiminė daugeliui krepšinio sirgalių kaip žodžio kišenėje neieškantis televizijos komentatorius, savo kandžiomis ir taikliomis replinkomis pagyvindavęs bet kurių rungtynių transliaciją. Kai 1979-aisiais Kauno Žalgirio klubas vos neiškrito iš Sovietų Sąjungos pirmenybė aukščiausiosios lygos, Kauno miesto sporto vadovai ėmė ieškoti naujo krepšinio specialisto, galinčio atgaivinti komandą ir sugražinti jai buvusią šlovę. Žalgirio vadovų pasirinkimu tapo ilgametis Biržų sporto mokyklos treneris, 1932-aisiais Linkuvoje gimęs Vladas Garastas, su nedidelio rajono komanda sugebėdavęs nuolat pasiekti įspūdingų rezultatų Lietuvos moksleivių varžybose. Šis pasirinkimas buvo gana netikėtas, bet kaip parodė laikas, labai sėkmingas. Žalgiriečiai jau po metų tapo SSRS vicečempionais, o po to beveik visą 90-metį nenulipo nuo Sovietų Sąjungos pirmenybių garbės pakylos. Tris kartus laimėjo aukso, penkis sykius sidabro medalius. Treniruojant Vladui Garastui, Žalgiriai įsižiebė Arvido Sabonio, Rimo Kurtinaičio žvaigždės, atsiskleidė kiti Lietuvos krepšinį garsinę žaidėjai. 1989-aisiais Vladas Garastas tapo ir Sovietų Sąjungos rinktinės treneriu. Su šia komanda jis laimėjo Europos pirmenybių bronzos ir pasaulio pirmenybių sidabro medalius. Treniruodamas Žalgirį, Vladas Garastas įgijo milžinišką autoritetą. Kai atkūrus Lietuvos nepriklausomybę prieš Barcelonos olimpinės žaidynes buvo sprendžiama, kas treniruos krepšinio rinktinę, svarstytos įvairios kandidatūros. Tačiau geriausi Lietuvos krepšininkai – Arvidas Sabonis, Rimas Kurtinaitis, Šarūnas Marčiulionis – nedviprasmiškai pareiškė. Vyriausiasis treneris privalo būti Vladas Garastas. Barcelonos ir Atlantos olimpinių žaidynių bronza bei 1995-aisiais laimėti Europos pirmenybių sidabro medaliai yra ir didelis Vlado Garasto nuopelnas. Lietuvos rinktinę Garastas treniravo iki 1997-ųjų. Keletą metų Vladas Garastas dirbo su LKL klubais. Jis padėjo Kauno Atleto ekipai tris sykius tapti šalies vicečempione, o po to dirbo su Alytaus krepšininkais. Nuo 2003 metų balandžio Vladas Garastas yra svarbiausia šalies krepšinio asmuo – Lietuvos krepšinio federacijos prezidentas. Didžiausia Lietuvos moterų krepšinio istorijoje pergalę kartu su krepšininkėmis kūrė rinktinės treneris Vydas Gedvilas. 1959-aisiais Kaune gimęs Vydas Gedvilas prie šalies moterų rinktinės vairo stojo po Europos pirmenybių. Tuomet atrodė, kad Lietuvos krepšinio federacija, pasirinkdama vos 36 metų krepšinio specialistą, žengė rizikingą žingsnį. Bet Vydas Gedvilas jau buvo spėjęs pagarsėti ir kaip krepšinio teorijos žinovas, ir kaip sumanus praktikas. Jo žinių įrodymas buvo Lietuvos moterų lygoje pasiekti rezultatai. 1994-aisiais Vydo Gedvilo treniruojama Kauno Viktorija tapo šalies čempione. Jaunasis treneris jau buvo įgyjęs ir tarptautinės patirties. Jo auklėtinės dalyvavo Lilijanos Ronketi taurės varžybose. Su naujomis idėjomis į rinktinę atėjęs Vydas Gedvilas sėkmingai dirbo ir aukštesnėme lygyje. Nors nedaug patyrusių žaidėjų turėjusi Lietuvos komanda nebuvo laikoma 1997 Europos pirmenybių favorite, Vydo Gedvilo taktiniai sumanymai padėjo jai įveikti visas stipriausias komandas ir užkopti į senojo žemyno krepšinio viršūnę. Vydo Gedvilo treniruojama moterų rinktinė dar kartą atsidūrė Europos pirmenybių garbės pakylos papėdėje 2001-aisiais. Deja, dviejose lemiamose rungtynėse pergalių iškovoti nepavyko, bet ketvirtąją vietą užėmusios lietuvės laimėjo kelialapį į pasaulio pirmenybes.
1954-aisiais Panevėžyje gimęs Jonas Kazlauskas, dar būdamas žaidėjas, pasižymėjo kaip taikliarankis gynėjas, daugelį metų buvęs vienas rezultatyviausių Vilniaus Statybos žaidėjų ir nemažai prisidėjęs prie 1979 metų Vilniaus komandos bronzinio laimėjimo. Tačiau dar labiau Joną Kazlauską išgarsino puiki trenerio karjera. 1994-aisiais su vyrų komandomis iki tol nedirbusi Joną Kazlauską pakvietė stipriausias Lietuvos klubas Kauno Žalgiris. Perėjimas iš jaunių į vyrų krepšinį vyko sklandžiai. Kazlauskas su Kauno komanda nužygiavo iki pat Europos krepšinio viršūnės. Jo darbą vainikavo 1999-aisiais laimėta Eurolygos čempionų taurė. Be to, Kazlauskas padėjo žalgiriečiams iškovoti Europos taurę ir 5 kartus tapti LKL čempionais. Žalgirio krepšininkus Jonas Kazlauskas treniravo iki 2000-ųjų. Dar vieną LKL čempiono titulą Jonas Kazlauskas laimėjo 2002-aisiais, treniruodamas Vilniaus Lietuvos rytą. 1996-aisiais prieš Atlantos olimpinės žaidynės Lietuvos rinktinės treneris Vladas Garastas pakvietė Joną Kazlauską dirbti savo padėjėjų nacionalinėje komandoje. Po metų Garastui pasitraukus, Kazlauskas tapo pagrindiniu rinktinės strategu. Rinktinė Jonas Kazlauskas pradėjo treniruoti sunkiu metu. Po Atlantos olimpinių žaidynių karjerą baigus pagrindiniams ramščiams Arvidui Saboniui, Rimui Kurtinaičiui ir Šarūnui Marčiulioniui, nacionalinėje komandoje prasidėjo kartų kaita. Treneriui reikėjo rasti žaidėjus, kurie pakeis buvusią žvaigždes ir sugebės dovanoti gimtai šaliai naujas pergalės. Pergalių reikėjo palūkėti, bet laukti vertėjo. 2000-aisiais Jono Kazlausko treniruojama Lietuvos rinktinė laimėjo Sidnėjaus olimpinių žaidynių bronzos medalius. Lietuvos vyrų krepšinio rinktinėje susiformavo nerašyta taisyklė. Pasitraukdamas, vyriausiasis treneris perduoda komandą savo buvusiam padėjėjui. Taip atsitiko 1997-aisiais, kai Vladą Garastą pakeitė Jonas Kazlauskas. Tai pasikartojo ir 2001-aisiais, kai Jono Kazlausko vietą užėmė Antanas Sireika. 1956-aisiais Šiauliuose gimęs ir užaugęs Antanas Sireika didžiąją savo gyvenimo dalį praleido gimtajame mieste. Jis pats ilgai žaidė Šiaulių komandoje, vėliau tapo jos žaidžiančiųjų treneriu, o 1994-aisiais Šiaulių klubui įsiliejusi Lietuvos krepšinio lygą, baigė krepšininko karjerą ir sutelkė visą dėmesį trenerio darbui. Ir iškart pasiekė gerų rezultatų. Nors ir neturėdami garsių žaidėjų, Šiauliai įsitvirtino LKL rikiuotės viduryje ir padedant Antanai Sireikai šalies pirmenybėse 2 kartus užėmė 3-ąją vietą. Jau 1997-aisiais Antano Sireikos triūsą įvertino Lietuvos rinktinės treneris Jonas Kazlauskas, pakvietęs Šiaulietį dirbti savo padėjėjų. 2001-aisiais Kazlauskui atsistatydinus, nacionalinės federacijos vadovai ilgai nedvėjoja pasiūlė Sireikai užimti vyriausiojo trenerio pareigas. Būtent Antano Sireikos vadovavimo metais Lietuvos krepšininkai iškovojo vienintelius atkūrus nepriklausomybę aukso medalius. 2003-aisiais Švedijoje tapo Europos čempionais. 2002-aisiais Antano Sireikos gyvenime įvyko dar viena svarbi permaina. Jis priėmė Kauno Žalgirio pasiūlymą ir palikęs gimtąjį miestą persikėlė dirbti į Lietuvos krepšinio sostinę. 2003-aisiais ir 2004-aisiais jo vadovaujami žalgiriečiai tapo LKL čempionais. Popovas, turi kamuolį Volkovas, Volkovas meta, Sabonis, nesugeba, nesakau Sabonis, 3 taškus pelno Volkovas, paskutinės sekundės, baigėsi antrasis kelinys, tiesiog sunku pagalvoti, kaip Volkovas permetė per Sabonį. Taiko grafikas, pats meta į solį. Rezultatas lygus. Gal to
Atsistoja visi. Gatai Žalivolkova. Neįtikėtinas metimas. Ar bus įskaitytas? Na, teisėjai atrodo, kad metimas įskaitomas. Tai matom dar kartą šį momentą. Beveik laištelės vidurio metė Volkovas. Ir vienas kitas su pergale sveikina. Sveikina Kijevo Budivelniko. Kamuolį 14 sekundžių ją praleidžia Lina Dambrauskaitė. Dabar lieka 9 sekundės ir mūsų iškvė ataka. Rasa Kreivytė, kas grįžtis atakuotis? Dambrauskaitė, metimas. Fantastika, fantastika, Lina Dambrauskaitė ištraukė šias rungtynes. Apsiginti. Apsiginti nepažeidžiant taisyklių. Nepavyksta pataikyti latviams, griebėsi už galvų Latvijos rinktinės žaidėjai. Ačiū Dievui Lietuvos rinktinės ir Lietuvos rinktinės krepšininkams. Dabar galės ramiau gyventi ir didžioji Lietuvos dalis. Taip bent rungtynės, taip bent Isikevičius priverčia prasižengti varžovą, pataiko tritaškį Šarūnas Isikevičius ir ramus eina mesti dar vieno baudos metimo. Rezultatas lygus, Isikevičius išlygina rungtynių rezultatą ir dar turi galimybę išvesti į priekį Lietuvos rinktinės krepšininkus. 2 minutės ir 25 sekundės iki kėlinio pabaigos. Lietuvos komandai dabar aišku reikia svarbiausia tikslumą ir Šarūnas Isikevičius kala dar vieną antrąjį tritaškį iš eilės, išvesdamas į priekį Lietuvos komandą jau 4 taškais. Minutė 40 sekundžių rungtynėse tarp Lietuvos ir JAV krepšininkų. Isikevičius dar kartą iš 3 taškų zonos. 10 Isikevičiaus taškas, ką išdarinėja šiandien ketvirtajame kėlinyje Šarūnas Isikevičius. Tarsi prisiminęs tą nepataikytą desperatišką metimą Sidnėjuje, jis šiandien stengiasi atsiteisti už visą Lietuvos komandą su amerikiečiais ir ketvirtajame kėlinyje jis rungtyniauja tiesiog fantastiškai. 94-90. Pirmoji Lietuvos rinktinės pergalė prieš Amerikos komandą sudaryta iš NBA žaidėjų. Kartu ir pirmoji Europos rinktinės pergalė olimpinėse žaidynėse prieš NBA lygos atstovus.
Iškovojusi trečiąją pergalę iš eilės, Lietuvos rinktinė jau beveik pasiekė savo tikslą. Užsitikrino kelialapį į ketvirtfinalį, tačiau grupėje dar laukia du rimti išmėginimai. Dvi kovos su NBA komanda ir Australijos rinktinė. Lietuvos ir Jungtinių valstijų komandų mačas tapo olimpinio turnyro puošmena. Po 10 Šarūno Jasikevičiaus taškų per lemiamas 69 sekundės, tos dvikovos kulminacija, kuri ilgam išliks kaip vienas įspūdingiausių ir gražiausių individualių pasirodymų visose olimpinėse varžybose. Tačiau tie trys Lietuvos rinktinės įžaidėjo tritaškiai būtų beverčiai, jeigu prieš tai visa rinktinė savo juodų darbų ir valia nebūtų pastačiusi pergalės pamatų. Pirmąjį pralaimėjimą Puerto Riko Jungtinių valstijų rinktinės treneriai nurašė į atsipalaidavimo ir nesusižaidimo skirelį, ir po tos nesėkmės jų žaidimo lygis kilo kiekvieną dieną. Todėl į kovą su lietuviais jau stojo ne 12 atskirų NBA žaidėjų, o vis labiau susižaidžianti ir stiprėjanti komanda. Tačiau šį kartą jis sutiko savęs vertą varžovą. Nors ant lietuvių solelio nesėdėjo amerikietis Donas Nelsonas, buvo matyti, kad Lietuvos trenerių štabas vėl puikiai pasiruošė šiai akistatai. Tiesa, įsibėgėjo lietuviai ne iš karto. Per pirmuosius du kėlinius jie suklydo net 13 kartų, bet klaidų gausą kompensavo rezultatyvios atakos. Netipusėjus rungtynėms amerikiečiai pirmavo tik 5 taškais. Šis nedidelis skirtumas rodo, kad Lietuvos komanda turi rezervų. Svarbiausia buvo juos panaudoti. Po pertraukos lietuviai grįžo į aikštę dar labiau susitelkę ir mobilizuoti. Dar aktyvesnė gynyba, tikslesnis žaidimas ir 34 minutę Ramūnas Šiškauskas persveria rezultatą lietuvių naudai – 75-74. Netrukus vėl į priekį išsiveržė amerikiečiai, tačiau tada savo šou pradeda Šarūnas Jasikevičius. Jasikevičius priverčia prasižengti varžovą, pataiko tritaškį Šarūnas Jasikevičius ir Ramus eina mesti dar vieno baudos metimo. Rezultatas lygus, Jasikevičius išlygina rungtynių rezultatą ir dar turi galimybę išvesti į priekį Lietuvos rinktinės krepšininkus. 2 minutės ir 25 sekundės iki kėlinio pabaigos. Lietuvos komandai dabar aišku reikia svarbiausia tikslumą ir Šarūnas Jasikevičius kala dar vieną antrąjį tritaškį iš eilės, išvesdamas į priekį Lietuvos komandą jau 4 taškais. Minutė 40 sekundžių rungtynėse tarp Lietuvos ir JAV krepšininkų. Jasikevičius dar kartą iš 3 taškų zonos. 10. Jasikevičiaus taškas, ką išdarinėja šiandien ketvirtajame kėlinyje Šarūnas Jasikevičius. Tarsi prisiminęs tą nepataikytą desperatišką metimą Sidnėjuje, jis šiandien stengiasi atsiteisti už visą Lietuvos komandą su amerikiečiais ir ketvirtajame kėlinyje jis rungtyniauja tiesiog fantastiškai. 94-90. Pirmoji Lietuvos rinktinės pergalė prieš Amerikos komandą sudaryta iš NBA žaidėjų. Kartu ir pirmoji Europos rinktinės pergalė olimpinėse žaidynėse prieš NBA lygos atstovus. Nors 168 cm ūgio Angelė Rupšienė aikštėje neretai būdavo žemiausia žaidėja, ji tapo viena geriausių savo laikmečio pasaulio krepšininkių ir iškovojo daugybę garbingų titulų. 1976 ir 1980 Angelė Rupšienė laimėjo olimpinius aukso medalius. Du kartus tapo pasaulio, tris kartus Europos čempione. Žaisdama Vilniaus kibirkštyje, ji laimėjo 4 Sovietų Sąjungos pirmenybių bronzos medalius. Tai yra lipo ant garbės pakylos kiekvieną sykį, kai tik tai pavykdavo kibirkšties komandai. Maskvos olimpinė čempionė, 1983 metų pasaulio čempionė, 3 kart Europos čempionė, Sovietų Sąjungos pirmenybių bronzos medalių laimėtoja. Tai Vidos Šulskytės Beselinės titulai. 1956-aisiais Šiauliuose gimusi Vida Šulskytė krepšinį pradėjo žaisti vėlai, tik tada, kai būdama 16 metų persikėlė į Vilnių. Tačiau 1,91 cm ūgio mergina buvo imli naujovėms ir su treneriu Algiu Gedminu išliejusi marias prakaito tapo viena geriausių pasaulio vidurio polėjų. Juk ne šiaip sau, ji daugelį metų rungtyniavo Sovietų Sąjungos rinktinėje, kurioje viena vidurio polėjos vieta buvo tarsi rezervuota Ulijanai Semionovai.